2018 vasario 13 prie baltos sienos su geltono AliExpress bliuzono aš pradėjau šį kanalą. Praėjus lygiai metam... Nulis progreso! Gerai, visi žinome Google. Čia ta galinga paieškos sistema. Ok, Google. Fuck off. Tiesa, kad jūs nesusimaišytumėt ir kad jums būtų lengviau orientuotis, tai Google paieškoje parašius lengviausi būdai nusižudyti. Pirmasis užklausos variantas bus savižudybių prevencijos biuro kontaktai, o Bingo paieška yra ta, kuri šią užklausą siūlo 10 lengviausių neskausmingų būdų nusižudyti greitai. Tai va, nesumaišykite. Patekti į Google tinklalapį yra labai lengva. Tiesiog štai čia rašote Google. Spaudžiate Google Search ir štai čia bus pats pirmas variantas. 2015 Google atidarė ofisą Lietuvoje ir visiškai natūralu, jog rekvizitai.lt tinklalapyje susikūrė Google įmonės polapis. Ir nors įmonės aprašyme yra didelėmis raudonomis raidėmis parašyta, norėdami susisiekti su Google, spauskite čia. Pala. What the fuck? 6000 eurų vidutinis atlyginimas. Grįžtant prie temos, mūsų mėly tautiečiai kažkodėl mano, jo geriausias būdas susisiekti su Google yra per rekvizitai.lt tinklalapyje esančią atsiliepimų skiltį. Tad kviečiu ir jūs užsukti į šį nuostabų interneto užkampį. Štai pats pirmas atsiliepimas, kai Google tik startavo Lietuvoje. Sveiki atvykę į Lietuvą. O, pradžia visai neblogai. O kaip čia leido registruoti tokį pavadinimą? Ar čia jiems kažkokie kiti įstatymai galiuoja? Na taip, kaip ir įtariau, svetingumas labai greit pasibaigė, ypač kai išlindo lietuviškas mentalitetas. Kaip čia taip man negalima, o kažkam kitam galima? Gavau pranešimą, kad laimėjau Google kompanijos prizą. E-mailas buvo iš Londono, iš Jeffrey Deans, Google Senior Fellow. Paprašė vardo, pavardės, e-mailo ir adreso. Parašiau, pasiūlė susisiekti su persiuntimo tarnyba BiceSex, kad pristatyti laimėjimą. Bet aš noriu pasitikrinti, ar čia nesukčių naujovė. BiceSex. Pirmą kartą girdžiu tokį kurjerį. Jo, gal nebandom. Prašau panaikinti informaciją susijusią su telefono numeriu 868960399. Jau kažkas įdomesnio. Pamačiau merginą viename iš susitikime penktadienį Laisvės alėjoje. Ji buvo su balta suknele, labai gražiais ilgais tamsiais plaukais. Žiūrėjome vienas į kitą, bet... Tiesa, mergina buvo su vyresne moterimi, kartu su mama ar su... Baik tu, Edvidai, nieko čia baisaus nėra. Labą dieną, norėjau pranešti, kad dingo pusė naujosios akmenės Google Street vaizdų. Labai apmaudu, nes dar prieš metus buvo, o dabar pusė miesto tiesiog dingė. Pusė naujosios akmenės? Tai siaubinga! Rimtai nėra pusė naujosios akmenės. Ai, nu bet pusė naujosios akmenės yra sodai ir garažai. Google automobilis tokiu keliu tikrai nevažiuos. Prašau panaikinti informaciją susijusią Ruslan Cipak. Nu, šitas turi būti įdomus. Heroino platintojai sėdo ilgam. Wow. Labą dieną, kaip atgauti Gmail akautą? Aš pamiršau slaptažodį ir nenaudoju to telefono numerio, kuriuo registravau. O kitų detalių, kurių klausia, aš tiesiog neatsimenu. Ar tai reiškia, kad viskas jį reiks palaidot? Deja taip, Tomai. Be 24 valandų čia neapsieisim niekaip. Siūlau visiems kooperuotis ir kreiptis pagalbos į televiziją. Pritariu, manau, kad be Lazauskienės mes šiandien niekaip neišsiversime. Iš televizijos aš Rūta Lazauskienė, prašau gražinti elektroninį paštą. Prašau panaikinti informaciją paskelbtą 2014 gegužės 13. Ką reiškia demokratija kiekvienam visuomenės nariui? Na, šitam jau, manau, reikės intensyvesnės paieškos. Demokratija gali puikiai gyvuoti be jokios konstitucijos. Seniausiai iš dabartinių demokratinių valstybių Anglija konstitucijos neturi ir kai kurie anglų politikų įsitikinę, kad tai privalumas. Nesunku įsivaizduoti, jog danų visuomenė išlieka demokratiškai ir panaikinusi savo konstituciją. Mat svarbiausia, demokratijoje niekas neatsiranda todėl, kad egzistuoja tam tikri įstatymai. Kaip jūs manote? Gal MR nori, kad šis straipsnis būtų pašalintas iš interneto ir žmonės nesužinotų, jog demokratija nebūtina konstitucija, kad pabudusi visuomenė neišeitų protestuoti į gatves ir nekiltų šalies lygio sąmyšis? Jo. Greičiausiai taip ir bus. Ačiū Google už pasveikinimą su gimimo diena. Esu nustebusi. Jėzau, kaip miela. Nieko čia mielo, Janina, pabuskite. Jie viską apie mus žino. Google'as viską žino. Jokio privatumo. Jie seka kiekvieną mūsų žingsnį. Kaip čia šitas vėl atsidūrė man ant galvos? Sveiki, už mane ištrynė labai svarbius L pašto laiškus įrodančius mano nekaltumą byloje. Jie buvo pašalinti ir iš šiukšliadėžės. Nejau nėra jokių serverių, kuriuose būtų kažkas užfiksuota ir būtų įmanoma susigražinti reikiamą info. Na, Kristina, tiesiog prisiminkite, jog visuomet labai svarbu naudoti tvirtą slaptažodį. Sveiki, brangus ponai ir ponius. Taigi, rašau, nes mano kantrybė jau išseko. Vadinama naujoji recapture saugos programa neveikia.
Visą dieną mėginu įveikti jos duodamas užduotis, tačiau nieko nepavyksta. Nei lietuvių kalba, nei vokiečių kalba, nei dar bet kokia kita. Žodžiu, kažkokia nesąmonė. Prašom sutvarkyti arba išjungti šitą nesąmonę. Įsivaizduokite dabar suaugusį žmogų, kuris visą dieną sėdi prie kompiuterio ir bando pažymėti tinkamus paveiksliukus. Taip, kur čia dabar yra parduotuvės fasadas? Gal čia? Mėginau ir prie koto kompiuterio. Niekas nesikeičia. Spėliok foto, tačiau vis tiek patikros nepraeisi. Koto, tai ta prasme žvejybos reikmenų parduotuvės? Gerai, aš nieko nesugalvoju. Sveiki, sutvarkykit puslapius. Nieko neįmanoma įsijungti be rusiškos reklamos ar programos. Ir vos po 12 minučių Tomas taip pat pridėjo. Rusai užvaldė net serialo, negali persijungti be jų reklamos ir visur kitur, kur besijungsi, išmeta rusiškas etiketes ar reklamas. Aš suprantu, kad jie turi gerus hakerius ir trolių namus. Bet tai Google nejau negali nieko padaryti ar tiesiog tingit užsimti tuom. Su pagarba Tomas. Nežinau, kokius tinklalapius jūs naršote, Tomai, bet rusiškų reklamų savo naujienų sraute aš nepastebėjau. Vietoj to man išmeta šias nuostabias internetinių parduotuvių reklamas. Sveiki, gal galite padėti rasti arba nurodyti, kas administruoja puslapį skundo LT? UAB Kylis vagių kompanija. Okei, panašu, jog tuo jau pasirūpinta. Suvedus mano duomenis Google vis dar meta straipsnį apie mane. Straipsnis 2001 metų ir jis nėra iš maloniausių. Tai liūdna praeitis. Bet jeigu man teistumas išnykęs, kokią Google teisę turi skelbti tokį straipsnį? Ar tai nepažydžia mano kaip žmogaus teisių? Reikalauju straipsnį ištrinti. Na, Dariau, greičiausiai, kad nepažydžia, nes tai yra archyvai. Bet Darius dar pridėjo. Šmirinėjimas po žmogaus praeitį yra šlykštus ir nežmoniškas poelgis. Tai reiškia, ten Google tokie visi ir sėdite. Ne vis pročiai. Įdomu, mums pavyks ką nors rasti to klausimu. Dėl nužudimo kaltinami 18 metų Darius Galdikas, metais jaunesni Edmundas Tamošauskas ir Julius Vaitkevičius keletą kartų trenkė auką į galvą kastetu. Sveiki, kreipiuosi į Google atstovus Lietuvoje. Kada Google įtrauks Lietuvą į normalių šalių sąrašą? Neįmanoma atsisiųsti daugybę programų, neįmanoma papildyti Google Play sąskaitą su kodu. Kada dings šalies apribojimai? Niekada, Artūrai, niekada Lietuva nebus įtraukta į normalių šalių sąrašą, ypač jei dabar į prezidento postą bus išrinktas. Gal šioje vietoje, mėly žiūrovai, aš save ir sustabdysiu. Po paskutinio video šiai dienai mano Patreono paskyroje yra daugiau kaip 280 patronų, kuriems aš esu be galo dėkingas. Jeigu norėtumėte prisijungti ir jūs, visas nuorodas į Patreono paskyrą rasite šio video aprašymo pačiame viršuje, o greitą video apie tai, kaip viskas veikia, rasite štai čia. Taip, šiek tiek pakeičiam parametrus ir padarom, kad būtų moteris, gal šiek tiek mandagesnė bus. Va. Ok, Google, ar aš įvaikintas? Ne. O. Niekas savo norų tavęs tikrai neimtų. Nu kas čia dabar? Tai aišku, ateini kitą dieną perfilmuot porą scenų ir va, kas čia per nesąmonė? Kaip čia šitas atsidūrė? What the fuck, nu? Aš suprantu, kad jie turi gerus hakerius ir trolių namus. Ai, bet pala, Šrekas taigi ne trolis. Jėzus Marija! Arba nusišypsojai, kai